Taip, 6,80. Papasakot, kaip viskas buvo? Kaip buvo, paskambina žmona, kad mašina prūdė, staigiai atlėkėm ir žiūrim, kad reikia gelbėti. O kurioje jūs vietoj buvot? Mes buvom pirty. Už kiek čia? Nu, už 2 km, už 2 km. Atvykote ir ką radote? Nu, ką radom, mašiną aukštinkojam vandenį ir puoliam gelbėti, sakyti. Kiek žmonių išgelbėjote? 3. Kas ten buvo? Kas buvo, tai nematėm, paskui tik pamatėm. Traukėm ir viskas. Ištraukėm žmoną su vyru ir vaiką. O jie buvo be sąmonės? Vaikas buvo be sąmonės. O vyras su moterim? Su sąmonė. Ну, что? Ну, что?